Didžiausia, gražiausia, geriausia muzika, geriausias kompozicijos, geriausia poezija. Ir tai ne mano būdas. Aš turiu paprastai daug poetų, daug kompozitorių, muzikos iš įvairių laikotarpių, įvairių stilių. Ir džiaugsmų yra daug daug progų, kai esu laimingas, yra džiaugsmų. Beveik kasdieną yra momentų, kai mes kuo nors džiaugiamės, kas nors mus taip vidui gerą pasidaro. Ir viską matuoti, viską geriausia, didžiausia, tai galbūt ir kartais nereikia. Geriau turėti 10, negu vien džiaugsmų. Kalbėk garsiai, girdėsiu. Gerai, aš norėjau paklausyti, kokią vaikystės svajonę jūs įgyvendinot, kurią turėjot būdamas vaikas? Aš pakartok, pradžios nenugirdau. Kokią vaikystės svajonę jūs įgyvendinot? O vaikystės svajonė? Vaikystės svajonė. Svajonė. Aš turiu pagalvoti, aš nebeprisimenu, svajonė. Vaikystės. Toli tam, kas seniai. Aš galbūt, kad praleisiu tą klausimą. Aš manau, kad daug turėjau, mes visi turime daug. Tos svajonės kartais nebūtinai turi būti didelės. Galbūt nori patikti kitą miestą, ten toliau nuvažiuoti iš Biržų į galbūt Pasvalį nuvažiuoti, nors geografiškai kalbant, arba galbūt, nežinau, kad būtų mano sodybos, krūmos, daugiau, galbūt aviečių, kodėl avietis, tik tai mano kaimyno krūmos, ne mano krūmos. Mano krūmos, tik tai žemogės, o ten yra aviečių. Nedidelis, norės, fantazijos. Sekantis klausimas. Aš žinau, kad dar turiu klausimą, jūs klausimą. O klausimą, tai... Reikia moderuoti. Ko trūksta šitai ministerijai funkcijos? Ko trūksta šitai funkcijos ministerijai? Nori, koks fiuksas? Ko trūksta? O, aš dar, ko trūksta? Nieko netrūksta. Kita trūksas ministerija atrodo yra ideali, tobala, pilna. Tobala jau, bet gali keistis ir tobulėti toliau, bet manau, kiek šiuo metu tai yra tobala jau. Kas reikia? Kiek mes turime dabar 6:15, o rytoj šią valandą jau bus visai kas kita čia, bus galbūt tobulesnė vieną dieną, bet to. Savo filme This Side of Paradise jūs filmavote Kennedy vaikus. Sakykit, prašau, ar tiesa, kad jūs tame filme mokėte juos filmuoti kartu su Anthony Leggeville? Taip. Likimas mane suvedė su Biržų pilies valdovų vaikų vaikais, po tolimais giminaičiais. Ir turiu pasakyti, kad jie aš esu sutikęs Lyra Radzivilus, taip kaip jie yra dabar. Ir jie
Žinojo apie biržus, žinojo apie papilį, žinojo, kad buvo papilį irgi pilis, kad tos pilies dabar tik tai porą akmenų yra likę. Jie domėjo savo tolimą praeitimą.